Dėkojame Technoramai už galimybę išbandyti naująjį Nintendo Switch. Sveiki visi, čia Žaismo DNR, aš esu Vaidas, su manimi yra Artūras ir mes ant stalo turime štai tokį dalykėlį. Apie jį jau pranešėme jums savo Facebook paskyroje ir dabar atlikus intensyvius testus bandysim žiūrėti, kasgi čia per daiktas. Ir dabar iš tikrųjų mes apsimesim, kad tikrai nematėm, kas yra viduje ir kad ką tik mes nesupakavom ir nenuvalėm tos konsolės vėl į dėžutę. Taip, tai padarėm. Todėl, kad konsolė atėjo šeštadienį, vieną parą po starto. Ir mes studijos neturėjom tą dieną, bet netvėrėm smalsumą. Išpakavom, paskui išsižaidėm. Taip jau yra su ta Nintendo Switch, tai iš tikrųjų galim turbūt iš karto ir parodyt, eiti prie reikalo. Taip, parodyt, kas yra viduje ir ką jūs rast, kai įsigysit savo Switch. Taip, palauk, čia turbūt atvirkščiai, aš dabar kau dėžutę. Ir tada čia yra Nintendo Switch. Štai taip atrodo ši konsolė, tik atidarius dėžutę. Iš karto turime du Joy-Conus ir pačią konsolę. O po apačią yra šiek tiek laidų ir galim išpakuoti viską, ar ne, Artūrai? Jei. Taip, tai čia yra pati konsolė, čia vyksta visa magija ir jinai tikrai yra nedidelė ir pakankamai maža ir patogi. Ne, iš esmės tai yra planšetė, net ne konsolė, jinai yra storesnė šiek tiek negu tikėtumėtės iš planšetės, bet jinai turi lietimų jautrų ekranų ir gali būti naudojama be jokių pultelių. Tiesa, aišku, sunku būtų pasakyti kam, nes daugumą žaidimų reikalauja būtinai Joy-Con'o pultelių. Bet, pavyzdžiui, vaikščiojimui po meniu, konsolės pirmam įjungimui ir vadinamajam nustatymui, parengimui darbui, pulteliai praktiškai nereikalingi, viską galima pirštais pasidaryti. Tai mes dabar neįmam jos dar ir neįjungiam, mes atidarom, kas yra toliau. Viskai išimam, daug dar plasmasės yra vidui. Plasmasės. Popierių. Taip, čia nieko nebėra. Čia šalia stovi štai tokia dėžė. Zavim, tu gražiai supakavai, galėjom niekam nesakyti, kad buvom išpakavę. Na, yra kaip yra, jau pasakėm. Taip, tai čia yra Nintendo dokas, į kurią ir dedasi pati konsolė. Čia gale, jinai atsidaro ir jungiasi laidai. Ir paskui viskas gražiai susipakuoja. Čia yra tai, kas lieka stovėti jūsų namuose, kol jūs keliaujat. Dokė nėra jokios geležies. Turiu galvoj, kažkokių hardvarinių elementų yra tik tai jungtis, kaip HDMI jungtis, USB jungtis, įkrovimo jungtis, tam, kad viską galima būtų sujungti namuose, o konsolę galima nešiotis su savim. Tai nėra, kaip mes daug kas turbūt tikėjosi pirmą kartą matę Switch, kad dokas bus, kad dokas suteiks papildomas galios konsoliai, kad jie bus integruota dar papildomai geležies, papildomą grafikos plokštę, pavyzdžiui, kuri namuose leistų išspausti iš konsolės daug daugiau negu kelyje, bet tokio sprendimo nėra. Tai yra tiesiog įmantrus pakrovėjas. Įmantrus pakrovėjas. Kuris gražiai atrodo. Ir tiesiog jisai supaprastina tą patį konsolės naudojimą. Tai vat grįžai iš kažkur, idėjai ir tu turi namų konsolę. Viskas. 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 Supratau. Toliau, sekantis daiktas, kurį išėmėm, yra štai toksai kontrolerio, nežinau, dokas, pultelio, kaip jisai vadintis gali. Joy-Con iš esmės yra du šie pulteliai ir jie yra žiauriai transformuojami. Tai įdomu tai, kad jie gali būti naudojami tokioje padėtyje, kaip V-Mautai. Jie turi visus ten tos akcelerometrus, gyroskopus ir visko, ko reikia viduje, kad su jais galėtum žaisti judesių valdomus žaidimus. Bet juos galima laikyti ir šitaip. Tai yra, jie kiekvienas iš jų virsta mažiukų pulteliu. Čia yra du mygtukai irgi, nelabai gal patogus. Bet mes žaidėm jau porą žaidimus, būtent laikydami pultelį taip. Ir iš tikrųjų buvo visai smagu, nes žaidimai yra paprastučiai. Ir ten galbūt nereikia tokio preciziško tikslumo. Tai buvo visai smagu iš tikrųjų. Jeigu jūs žaidžiat kelyje, Joy-Conai statusi į konsolę ir jūs turit kažką panašaus į Wii U,
pultelį, kuris buvo komplektuojamas su Wii U konsole. O jeigu jūs norit žaisti namuose kažkokią šaudyklę arba kažkokį rimtesnį žaidimą, kurį reiks susikaupti, žaikonai įsistato čia. Ir jūs turit kažką panašaus į Wii Pro pultelį. Kuris iš tikrųjų be šitų dviejų džekonų vėlgi yra tik tai plasmasės gabaliukas. Plasmasės gabalas, jo. Bet esmė tame, kad kiekvienoje pozicijoje šie džekonai nėra tobuli. Paėmus juos po vieną, jie yra šiek tiek per maži ir kartais yra sudėtingi, iš tikrųjų su jais kažką žaisti. Žaidimų dizaineriai tai turi greičiausiai atsižvelgti, kurdami žaidimų mechanikas. Kai jie yra iš abiejų šonų kelyje, tai greičiausiai tai yra patogiausias įmanomas būdas žaisti ant planšetės kelyje, kai tu turi pultelius iš šono, o ne kažkur papačią pasijungęs, ar bevėlį ant kelių pasidėjęs konsolę, tai šitas sprendimas čia prijungus pultelius yra pakankamai geras. Vėlgi šitas pultelis nėra visiškai tobulas, bet įvertinant tai, kad tai yra du pulteliai, kurie gali būti naudojami mažiausiai keturiais skirtingais būdais ir krūvoje skirtingų žanrų žaidimų, tai norisi atleisti tuos trūkumus, kad ten kažkokie mygtukai per mažai, ar kad svorio kartais per mažai, ar kad kažko nesugraibai, nes šiaip vertinant, joks pultelis pasaulyje nėra tiek lankstus ir hybridiškas kaip Joy-Con. Ok. Žiūrime, kas dėžėje yra toliau, tai žinoma, turime pakankamai nedidelį iš tikrųjų vartotojo gidą. Toliau yra, žinoma, elektros maitinimo blokas, kuris jungiasi prie šito doko. Arba prie konsolės. Arba tiesiai prie konsolės. Konsolės, žinoma, krovimo lizdas yra apačioje, kad būtų patogu jungiant į doką įstatyti, ar ne? Tai šiukrai yra inžinierinė klaida. Todėl, kad konsolė gali būti naudojama žaidimui kaime, pavyzdžiui, arba solė, arba pas senelius, žaidžiant kažkokius paprastus žaidimus. Čia jinai turi tokią auselę, kurį atsilenkia. Ir tu ją pastatai bet kur. Ir žaidi. Jinai, tarkim, daugelį žaidimų su džekonais, kaip, pavyzdžiui, 1, 2, 3, switch, 1, 2, switch. Tame žaidime konsolė, kaip ekranas, atlieka tik tai tokią pagalbinę funkciją. Žaidėjai paprastai žiūri vienas į kitą ir kiekvienas naudoja po vieną pultelį. Ekranas yra labiau kaip orientacija, pasirink žaidimą, pakeis žaidimą ir taip toliau. Bet tu ją pasistatai šitaip ir žaidi. Arba tu susidedi pultelius ir gali žaisti Zelda sode, kur nėra elektros nei televizorius. Bet tuo pačiu metu tu jas negali krauti. Yra kaip yra, dėja. Jo, ir tada, kaip tu pastebėjai, jo labai patogu yra įdėti, kai yra pačioj į docking stationą, bet jie būtų patogu įdėti ir atvirkščiai, arba auselę pritvirtinti čia atvirkščiai. Mhm. Kažkoks vienas sprendimas turėjo būti pasirinktas, todėl kad kai tu įdedi konsolę į docking stationą, tu jos negali naudoti kaip antrą ekraną. Jis įdėti į docking stationą tiesiog kraunasi. Tai atsižvelgiant į tai, jokio skirtumo, kur yra ta jungtis. Mhm. Ok, toliau dėžė, pabaigėm dėžę, tada prieisim prie visko. Toliau yra kabelis, kuris yra HDMI, irgi jungiasi prie doko ir jungiasi jūsų televizorių. Ir toliau mes turime dar du mažučius dalykučius. Žiūrėk, aksesuaras iš tiesų. Tai yra iš karto aksesuaras pridedamas kartu ir tai yra Joy-Con'o strepai. Extensionas arba ne, strepas. Tai yra tiesiog strepas iš tikrųjų. Kuris dedasi štai taip. Kad nenuliektų daiktas nuo rankos. Bet jo didžiausias, aišku, privalumas yra tas, kad jisai dubliuoja tuos du mygtukus, kurie yra gale ir ant strepo jie yra gerokai didesni. Daug patogesni. Ir pats pultelis tampa šiek tiek didesniu. Taip, čia yra lock. Kaip dabar nuim? Čia užlokinimas yra užrakinimas, kad nenuimtum netyčia ir nenuslystų. Aha. Aha. Ne, čia tas juodas spaudžiasi. Žinau. Aš tikrai užrakinau. Nu, aš dabar yra bandau. Yra kaip užrakint, aš niekada nebandžiau jau uždėti. Ne. Sugadinam dabar, reikės iškirpti. Aha, taip. Ok, na iš tikrųjų šitie kontroleriai, šitos jų dalis yra kietos ir ant pačios konsolės šitos dalis yra padarytos metalinės netgi, kad jau tikrai nenusidėvėtų.
Nuo dažno neįminėjimo. Labai lengvai ir smagiai, o su šitais kažkaip man... Nepavyko. Nepavyko. Nu ką darysi? Viskas. Viskas. Dėžė yra tuščia, galim dėti į šoną. Taip, tai kalbant apie pačią konsolę, tai iš pažiūros, ką mes matome iš pat pradžių, tai čia yra įjungimo mygtukas, garso didinimo ir mažinimo mygtukas, ventiliacijos anga, kuri yra pakankamai didelė. Aš bijau, kad čia garsiakalbis. Ne, garsiakalbė yra štai čia. A, okay. Garsiakalbė yra ekrano apačioje, dvi skilutės. Čia yra kortelės, žaidimo kartridžo arba žaidimo kortelės. Ja, kurie yra žiūrinės kanus. Nes jie yra apipurkšti kažkokiu specialiu karčiu dalyku. Kad vaikai neimtų. Kad vaikai netyčia neprarytų, nes kortelės yra pakankamai mažos. Ir žinoma, yra ausinė jungtis. Apačioje yra pakrovimo lizdas ir tas kickstandas vadinamas, kurio, po kuriuo ir slepiasi SD kortelės jungtis. Ir tai yra... Beveik viskas. Ir tai yra kitkas viskas. Yra ant Joy-Con'o, tai jinai turi... Ai, dar čia gale irgi yra aušinimo turbūt lizdai. Štai čia. Dar ant Joy-Con'o paties čia apačioje yra infraudonųjų spindulių siustuvėlis panašiai kaip NV buvo. Greičiausiai bus žaidimų, kurie tai išnaudoja. Mes kol kas to, ką nematėm. Skaičiau, kad jisai iš dalies gali būti panaudojamas ir kaip Kinectas, jis kažkiek atpažįsta formą daikto, kuris yra prieš jį, ypač kontrastingo objekto. Toliau čia ant yra NFC. Čia yra NFC. Čia yra, ne čia? Ne, čia yra NFC. NFC. Ant šito, po šituo kažkur, nes aš Amiibo bandžiau uždėti, tai Amiibo dedasi būtent ant analogo kažkodėl. Nežinau, bet nu, tiesiog prilėti Amiibo ir nuskaito. NFC skirta, aišku, figūrėlių Amiibo nuskaitimui. Čia yra iš tiesų mygtukas, jis daro screenshotus. Tyti greičiausiai galės ir įrašinėti video, bet kol kas jis tik tai daro nuotraukas žaidimo. Ir tai yra vienintelė, praškai, konsolės integracija su išorė, nes padaryto nuotrauką galima įdėti į Facebooką. Čia yra home mygtukas, tai yra grįžimai į pagrindinį meniu. Ir tuo pačiu klik. Ir įjungia. Plius minus mygtukai yra irgi opcijom žaidimo naudojami atidaryti kažkokį tai papildomą langą kaip žemėlapį ir panašiai. Mm. Ir, jo, ir dar tada yra šitie mygtukai pagrindiniai žaidimo. Ir žinoma, du. Ir du gale. Du analogai viršuje, kurie yra patogus labai iš tikrųjų. Daugiau nėra ką papasakot, konsolė sveria apie 300 gramų, nėra ne iš tikrųjų sunki. Tiesą sakant, labai gerai subalansuotas svoris, kas liečia žaidimą su Java taipa. Nėra per lengvatai, neslidinėja iš rankų, nėra per sunki, jeigu rankos silpnos, tai nepavargsit ilgai su ją žaidimai. Nebent gulėsite lovoje ir laikysite taip. Jo, bet turbūt iš... tada bus problemų. Taip, rankas laikyti bus problemų po kurio laiko. Turi LCD ekraną, greičiausiai jau girdėjot gandų apie tai, kad vienas dalykas, abu du pulteliai pameta sinchronizaciją su konsolio, mum taip nebuvo. Žaisdami Zelda ir Sniper Clips mes žaidėm per maždaug 2-3 metrus nuo stationo, kur stovėjo konsolė. Nei karto pultelių mes nepametėm, ryšio su pulteliais. Taip pat yra problema dėl to, kad yra mirusi pikselių, pas mus šios nėra. Nintendo kaip tik šiandien pakomentavo, kad negyvi pikseliai yra norma. Žaidėjai, aišku, sukilo, kad čia nesąmonė, bet iš tiesų industrija yra priimtas standartas, kad iki 3 maždaug taškų priklausomai nuo gamintojo 1, 2 arba 3 taškai paprastai yra laikoma norma. Mes turbūt nekomentuosim, kokia tai didumo problema, jinai labiausiai Reddit'e buvo paplitę. Iš tikrųjų sunku pasakyti, kiek yra paplitusi ši problema ir kiek daug konsoliai įsigijusių žmonių iš tikrųjų turi tuos negyvus pikselius, bet na, mum nepasitaikė, tikėkime, nepasitaikys ir jums. Vienas ar du pikseliai, tiesą sako, netgi jeigu mum pasitaikė, vienas ar du pikseliai HD ekrane, reiktų dar padirbėti, kad jį rast. Jie nėra toks akivaizdus dalykas, kai ekranas nėra didelis iš tikrųjų. Bet mūsų konsolė veikia puikiai, šiaip. Mes neturim jokių nusiskundimų skirius, kad tas nenusiima. Kas dar apie app gali būti pasakyta? Ekranas yra lietimų jautrus, kaip minėjau. Ir jisai supranta yra iki 10 pirštų. Man atrodo, galima... Taip, ir jisai palaiko tą vadinamą haptic technologiją, reiškia, jisai gali suprasti gestų komandas ir panašiai.
Ir turbūt viskas. Galima pamatyti parodyti žaidimus dabar. Mes šiek tiek pakeitėm poziciją, kad jūs matytumėte televizorių geriau, bet jie tada nematysite pačio doko, kuris yra apačioje. Televizorius yra įjungtas. Štai čia yra dokas. Ir dabar Artūrai nuimk pirmą tuos, doką aš užsidėsiu ant kontrolerio. Ne, nedėk ant kontrolerio. Ne? Ne. Paskiausiai parodysim. Paskiausiai? Ant kontrolerio. Supratau. Tai pradžiai noriu tiesiog pasakyti, nu, kuom mane labiausiai sužavėjo Nintendo Switch. Tai, vėliau mes parodysim trumpai Zelda, o Zeldos, išsame Zeldos apžvalgą mes paruošim savaitės eigoje. Ir tai yra fenomenalus atvero pasaulio RPG žaidimas, kuriame iš tiesų atsiskleidžia visas Nintendo kūrybingumas, bet nepaprastesni yra du kiti žaidimai, kuriuos mes turim, tai yra Snipper Clips ir 1D Switch. Kiekvienas jų iš tikrųjų skirtas labai pristatyti konsolės galimybės. Tai Nintendo turėjo labai sėkmingą konsolę Nintendo Wii, kuri iki šių dienų yra labiausiai ir geriausiai parduodama konsolė pasaulyje, su didžiausiu install base pasaulyje. Ir jos paslaptis buvo ta, kad jis buvo žiūri lengva, labai lengvai suprantama, įsilieti žaidimą buvo žiūri paprasta. Tai yra, jeigu ateina seneliai pas kažką į namus, kurie galbūt yra iš vis nusistatę prieš televizorių ir žaidimus ir technologijas, bet pamatė vaiką, kuris kažką tai daužorė ir ten juokiasi, jie dažnai prisijungia, nes jiems labai suprantamas yra procesas, ane, ten bowlingą žaisti ar teniso raketę kažką. Ir šita konsolė iš tikrųjų atkartoja tą parastumą, kad netgi turėdami savo mėgstamus AAA core žanro žaidimus, kur yra sudėtingi, ilgi, su siužetu, su gera grafika, jūs galite turėti ir krūvą mažesnių žaidimų, indie žaidimų ar Nintendo žaidimų, kuriuos jūs galite žaisti vakarėlių metu, apsilankydamiesi pas kažkokius draugus, kur nėra žaidėjų, bet kuris nori ateiti ir padaryti šventę. Tai vienas iš tų žaidimų yra 1D Switch. Mūsų nuomonė, jisai turėjo būti įrašytas į konsolę nemokamai, bet Nintendo nusprendė viską pardavinėti. Ir čia tau. Ačiū. Čia man. Ir šitos 1D Switch visi jame esantis. Visi jame esantys žaidimai yra skirti dviem žaidėjams. Ir žaidėjai visai turi žiūrėti vienas į kitą. Konsolė jiems net nereikalinga, bet nėra kaip kalbės dalykas. Jūs ją galite pasidėti prieš į save ant stalo. Arba prisijungti prie televizoriaus. Aš to išjungsiu garsą. Sumažinti garsą. Kaip aišku, dabar patys pastebėjote ir čia nebuvo jokio montažo. Tu paimėjai konsolę, įdėjai į docking stationą ir jinai automatiškai rodo televizorių. Jeigu man reikia kažkur eiti ir aš noriu tą žaidimą, jokių problemų. Viskas veikia šitai paprastai. Aš išjungiu. Išjungiu. Gerai. Go. Parašyta go. Jo. Ir joje yra kokie šeši man regis mini žaidimai. Kai tai? Keičiamės. Kai tai vibration? Mm-hmm. Good vibrations. Ir aš tikiuosi, kad pirmas žaidimas, kurį man pasiūlys, bus... Taip, Quick Draw. Mano mėgstamiausias. Labai paprastas žaidimas. Aš reiškas, mačiau video. Jo, J-Con, mes naudojam tik vieną mygtuką, tai yra šitą mygtuką. Z... Jo. Jisai yra šūvio mygtukas. Mes laikom pultelius nuleidę žemyn, visiškai tiesiai. Ir po komandos fire mes keliam ginklą ir nukreipi į oponentą ir šaunia. Jeigu bus per žemai arba per aukštai, tu nepataikysi, tai irgi yra sekama. Laimi tas, kas nušauna savo oponentą. Tu neskubėk. Čia mums rodo, ką reikia. Čia tutorialas. Aš norėjau nušauti jau. Jo. Čia man paspausti reikia. Paspaus bet kokį mygtuką. Ir viskas. Ir viskas, mes esam kovoje. O tai. Man jakis. Ir viskas. Tau suvibravo?
Taip. Tai aš ten šau. Jo. Ne. Va, ir tai yra viskas. Ir daugiau čia nais, šiame rinkinyje yra daugiau žaidimų. A, parodo viską. Aš bijau, kad aš tave peršoviau. Į koją. Norėtum. Tai va, ir aišku, tu aš galiu pereiti žaidimo pasirinkimą ir tiesiog pasirinkti bet kokį kitą žaidimą. Ai, duoda nugalėtojų rinkti žaidimą. Ne, aš paspaudžiu pliusą ir tiesiog... tiesiog noriu parodyti, kaip yra paprasta, atvykstat bet kur į kaimą, į gamtą, kur tik norit, kur yra kitų žmonių, jeigu jūs turite SIM konsolę, jūs galite pakviesti kitus prisijungti ir niekam nereikės labai ilgai aiškinti sudėtingų taisyklių ir tai yra fun. Atrodo gal kvailai žiūrinti šono, bet tai iš tikrųjų yra fun, tai yra varžymasis beveik visais atvejais ant reakcijos ir tai yra smagu. Ir konsolės nereikia jungti į doką, nebūtina jungti prie televizoriaus, galima pastatyti tiesiog ant tos kojelės ir žaisti iš karto tiesiai. Sniper clips. Nes sniper clips būtų visiškai kitoks žaidimas. Jo, bet jisai jau šitą žaidimą reiktų žaisti su televizorium, dėl to, kad čia reikalingas šioks toks tikslumas, bet... Vat, mums tai reikia parodo, tų dviejų dalykų, ne? Nebūtinai, šitie mygtukai irgi reikia. Šteks? Nebus taip ypač patogu, bet čia... Paskui vėl mes jų negalėsim, nu... Jisai gali būti žaidžiamas vienam arba dviese, bet dviesiais yra ypatingai smagus ir tai yra... Tiesą sakant, aš vakar jį pražaidžiau 2 valandas on stop. Gal 2 žaidėjus padaryti. Ne, žiūrėk, tu turi laikyti taip ir tada orientuotis, kryptis ir viskas veikia. Tai 2 žaidėjai, ar ne? Jo. Ok. Ir tai irgi, mano požiūriu, tai demonstruoja irgi Nintendo genialumą, kuriant žaidimų dizainą. Visai ką garsėjo paprastumu ir netikėtom koncepcijom. Mes turėjom konsolę, nuo kurios nusikirpo Joy-Conai, jie būtų nukrito ir virto štai tokiais veikiais. Ir dabar mes vaikštom, atsikeičiam patelius, nes mes pasikeitėm pusėm. Jie gali vaikščiot. Tai kuris aš dabar esu? Aš rūžamas. Žaidimo tikslas yra, kad jame yra krūva visokiausių užduočių ir jas reikia gyvendinti. Vienas iš užduočių tipų yra įlysti tam tikrą formelę ir tiesiog kuo tiksliau stovėti. Jo, vienas gali pritupti, kitas pasistėti. Iš tikrųjų mes galime šokinėti. Kol kas, va, žiūrėjau, dabar tu turi mane nukirpti. Užlipk ant manęs, va, dabar kirp. Ir dabar reikia savo tą ir aš tave nukirpsiu. No, pakankamai nemažo tikslumo reikalaujantis žaidimas ir kol kas mes tvarkomės puikiai, be didesnių problemų. Reiškia, pulteliai yra patogus, nors jausmas yra, ne kažko trūksta rankose. Jo, tada mes apauginam nukirptas dalis. Jei dabar reikia daryti širdelę. Va čia yra ta vieta, kur labiausiai ir būtent dažniausiai žaidimas nereikalauja sukti greitai. Dažniausiai tau nereiks skubėti sukant. Dėl to nors tie mygtukai pasukimo nėra ypač patogus. Jie yra čia tie gale, bet kuriuo atveju štai tokia mėla širdelė. Beveik pataikėm, iš tikrųjų. Jo, ir tada mes dar galim šokinėti. O, nukirpai mane. Jo, mes galim iš tikrųjų įsidirbinėti ir tiesiog aš tai visą galiu sukarpyti. Ir manęs nebeliko, bet o. Atsirasi naujas. Ne. Ateik čia. Va, aš piktas. Tu iškirpai iš manęs gabalą. Jo, ja, tiesą sakant, dėl to aš vakar žaidžiu 2 valandas, kad šiaip mes pusę valandos tiesiog su vaikais karpėm vieni kitus ir šitoj mačioj vietoje mes tiesiog netesėm žaidimo. Bet mums norint praeiti mokymo lygį, reikia paspausti pirštuko mygtuką. Būk malonus ateik čia. Ką man reikia paspausti? Okay. Tu pritūp truputėlį. Aš užšoksiu tom galvos. Ir paspausiu mygtuką. Štai. Ir okay. Toliau žaidime atsiranda... krūva lygių, iš tikrųjų, iš pačio pradžių klaidingai maniau, kad visas žaidimas bus apie formelių karpimą. Kaip reikia pašokti? Ai, šitas. Okay. Bet iš tiesų aš žiūrėjau klydau, nes kiekvienas pačiškai žaidimo lygis kelia vis kitokį challenge'ą. Ir jie čia bus visi aišku žakinti. Kodėl groja tokia prancūziška muzika, kaip manai? Nu, Nintendo patinka tokia muzika, visas tiesiog... Visuose beveik Mario party game'ose groja kažkas panašaus. Tai. Ok. Fair enough. Fair enough. Na ir pavyzdžiui, gerai, Lietuvoje esam lygių su krepšiniu. Ok. Prašosi būti peržaistas.
yra krepšinis, yra kamuolys, ir esame mes. Visų pirma, mūsų užduotis yra kažkaip suvokti, kaip pasiimt kamuolį, ne? Kamuolys yra paspaudus trintuką, reiškia, žiūrėk, aš pasuku savo galvą šitaip, tu pritupk. Tiesiog pritupk ir dabar nukirp manęs. Nu, gerai, aš dabar jau galiu spaudoliuoti tą mygtuką. Su vaikais tai yra fantastiškai įdomus žaidimas, nes tikrai daug reikia pramastyti dalykų kartu su jais. O labiausiai reiks susitarti dėl to, kad ne, tau nepavyks. Žiūrėk, tu turi įsidėmėti, kur krenta kamuolys ir tiesiog jį pabandyti įmušti šuolio. Žiūrėk, tu kamuolių tau galiu atmesti kiek nori. Tu išsitiesi gal. Nu, dabar mes jau dviesi bandom, ne, pradėsiu. Nu, papa. Yra, buvo penkis. Čia! Iškirpai, aišku, procese mano pusę veido, bet tiek jau to. Atleisim. Va. Tai va, ir toks žaidimas moralės yra visas, bet, pavyzdžiui, čia yra lygis. Fainai, iš tikrųjų, galime šitą pradėdą ir baigti su šito žaidimu. Tiesą sakant, jo, mes pradėsim žaisti, mes žaisim vėl, nes jis yra nu, tikrai geras. Žiūrėk, čia reikia balionus susprogdinti, tai reiškia, mes turim, kažkuris jiems iš mūsų turim atsikirpti taip, kad būtų aštrus kampus. Nu tai duok man, nukirk mane. Kur ten nukirk? Va, žiūrėk, gerai, va. Aš šitai. O, tai. Nu, durk dabar tą balioną. A, tu turi du aštrius kampus, žinok, šitą irgi jis supras. Jo, aš vakar su tokiu kabliu ir bedžiau visus. Žiūrėk, aš tau čia padėt galiu. Žiūrėk, aš ne tik atsis, tu užšok ir nusiramink. Žiūrėk, aš tada pasistiepsiu. Easy, stipriau. Neima. A? Gerai. Dabar. Ir dar vienas yra čia. Va. Pasuk savo tą spyglį. Tinginys, nu. Durk. Laužė. Aš galiu pašokti? Gerai, stok nuo manęs. Pabandom, kad aš dar pašoksiu. Gerai, man su tavim sunkiau šokti, bet... O, aš pabandysiu nutemti tą balioną žemyn. Nepavyko? Aš tai vakar užšokau ten taip aukštai, žinok, ir pridūriau jį. Nu, dabar. O, gerai, aš dabar jį pavlokosiu, kol... Ne, laikyk jį. Tai viskas gerai, jisai nepabėgs iš čia. Opa. Puikiai. Ir daugybė kitų panašių, nemažiau fantastiškų lygių yra šiame žaidime. Ir kaip minėjau, jie yra super faini šeimai, dėl to, kad ypač su mažesniais vaikais. Duodi jiems galvot, yra sudėtingų geometrinių lygių, kaip vienas iš jų yra čia, yra sudėtingų lygių, kur reikia pervaryti labai objektus. Labai kirbėjo paspausti vėl, ja. Bet turbūt nereikia taip daryti. Mes tiesiog nebežaiskime daugiau šito žaidimo. Grįžkime į pagrindinį meniu, pas tave yra home mygtukas. Oi, atsiprašau, ne tą paspaudžiau. Ja. Dar dabar ir tada dar galime peržiūrėti, kas yra viduje. Tai konsolė turi, taip kaip Nintendo Wii, turi naujienų sekciją, kur tiesiog jūs galite sekti, kas naujo vyksta. Ir jūs tą greičiausiai darysit, todėl kad šiuo metu konsolėje nėra nei labai daug žaidimų išleista. Nei kitokių kitų nei aplikacijų. Kitokių aplikacijų. Praškai čia matot beveik viską. ką. Kas yra, yra dar šiek tiek arkadinių klasikinių žaidimų išleista, bet labai nedaug. Tiesą sakant, čia yra internetas pas mus, ir mes galim parodyti parduotuvę, tik tai gal padarykim tai per mano paskyrą. Gražus. Čia yra mano. Jo, tiesą sakant, jeigu jūs namuose turit Amiibo, turit Wii U ir turit Amiibo, arba su 3DS naudojat Amiibo, tai diegiant čia konsolę, jums praktiškai nieko nereikia daryti, uždedat Amiibo ir visi jūsų duomenys persikelia automatiškai, jums kiekvieną kartą reiks suvesti savo slaptažodį ir jūsų Mi ir jūsų visa informacija, kuri reikalinga persikelia automatiškai. Tai čia yra parduotuvė, jo, coming soon, bet galim recent releases ir pamatysim, kad čia labai labai nedaug žaidimų. Wahaha, kurio mes neturim. Čia yra ir, Bombermanas, jo, Super Bombermanas. Svaro, mes nenorim jo už tokią kainą. Ir paskui yra klasikinių žaidimų, kurie nėra blogi, bet, nu, tiesiog. Shovel Knight'as, žinoma, yra. Jo, indikuriai gyrėsi ir šiandien pasirodė straipsnis, indikuriai labai džiaugiasi savo darbą su Nintendo, sako, kad su jais elgiasi kaip su karaliais. Ir kadangi yra paskelbta, kad šiuo metu apie 100 žaidimų yra ruošiami išleidimui, tai galima tikėtis, kad visi jie pasirodys, tačiau didžiąją dalimi tai bus nedidelės apimties, nepriklausomų kuriejų žaidimai ir keletas Nintendo hitų, jeigu važiuotume coming soon. Tai aišku labai didžiulį, labai labai,
norisi, kol greičiau sulauks Splatūno antro ir Mario kartą. Ir aišku, Mario, ar jis jau išėjęs su launchu, tas naujas Mario? Digital Store nėra, o ar jisai, gali būti, kad yra tik tai fizinė pakuotė. Labai būtų keista. Būtų. Nors. Na, nesvarbu. Tai va, tai jo, kas dar? Labai iš tikrųjų meniu primena, kažkodėl man Nokia, Microsoft, Windows telefono meniu. Primena bet kokio nebaigto daikto meniu, nes žiūri, jaučiasi, kad konkrečiai kas liečia programinį įrangą, atrodo, kad jie parašė pirmą stabiliai veikiančią versiją ir sakė, okei, važiuojam. Ir išleido konsolę. Toliau yra pultelių kalibravimo albumas, kuriame jūsų screenshotai išsaugoti yra, kurie daromi yra mano pultelio čia esančių mygtukų. Pavyzdžiui, čia yra Zelda. Galima pasižiūrėti. Jūsų puikus screenshotas. Ir jį galima pašėrinti į Facebooką. Tada yra sistema. O į Twitterį? Man regis irgi, žinok, neprisimenu. Gal yra keli socialiniai tinklai. Bet tai... Kol jie neleidžia filmuoti, nieko. Ko aš labiausiai laukčiau šitos konsolės, jeigu... Čia yra įdomi detalė. Puikiai sutvarkyti Parental Controls, tai yra tėvams skirta programinė įranga. Jinai yra visose Nintendo konsolėse labai gerai padaryta, bet čia yra ypatingai gerai padaryta, todėl kad jūs galite nustatyti vaikams žaidimo režimus, tai yra pagal paros laiką, pagal sesijos trukmę, pagal PEGI reitingus, kokio lygio žaidimai veiks, kokio lygio žaidimai neveiks, tai yra, kad N18 žaidimai neveiktų vaikui, kuriam yra 13 ar 12. Ir jūs galite atsisiųsti aplikaciją, kuri yra įrašoma į išmanųjį telefoną ir jinai atrodo labai panašiai, jinai veikia ir Lietuvoje. Jinai yra jūsų telefone, susinkronizavus konsolės telefonu, kai tik tai jūsų vaikai įsijungia konsolę, jūs galite stebėti, ką jie veikia, ką jie žaidžia, pakeisti nustatymus, sutrumpinti žaidimo laiką, pailginti žaidimo laiką. Ir žodžiu, tai yra fantastiškas įrankis, kai namuose. Ir netgi galite išjungti žaidimo sesiją, jeigu žaidžia per ilgai, galite aišku nustatyti, kad nebūtų įmanoma žaisti per ilgai. Man atrodo. Jo, tai čia ir yra nustatyta, aš to parodysiu. Mes baigsim. Data management konsolė turi labai nedaug atminties. 35 GB, jeigu aš neklystu. Viso. Ir gali būti išplėsta. Taip ne, bendrai vietos konsolėje yra, kai tu ją turi, nepaisant to, kad dalį vietos užima OS, pati kortelė yra 32 GB. Jo. O OS'as užima dar šiek tiek, tai 27 GB iš viso turite vietos, man atrodo. Tai, tai bet kuriuo atveju mes turim 3 žaidimus ir vietos užtenka, dar liko vietos mažiausiai vienam didesniam žaidimui arba porai mažesnių. Kas blogai, kol kas negalima prijungti išorinio kieto disko Super USB, nors ir dokas turi USB jungti, bet Nintendo sako, kad ateities varstys, galbūt tai bus galima. Tas pas liečia ir interneto naršyklę, kad Netflix, YouTube. Kad žaidimai būtų pasiekiami kai kurie tik tai pridokinus. Tik pridokinus, taip. Tai būtų fantastika, ypač jeigu dar veiktų dalis senų indie žaidimų, kuriuos jau turim įsigijant jų skaitmeniniu būdu ir jie visi įrašyti yra pas mane bent jau į kietą į diską, nes aš pirkau pigesnę versiją su labai maža vidinė atmintim. Aš turiu didžiulį diską, pilną žaidimą, man būtų žiūri smagu, jeigu aš galėčiau jį priimti prie Switch ir bent dalį žaidimų dar ir žaisti su Switch, kad ir kol tik tai jisai priimtas prie televizorius. Ir jo, yra slip režimas, paskutinis mygtukas, o viršui yra taimeris. Aš esu nustatęs, kad viena žaidimo sesija vaikams veiktų apie 30 minučių. Ir laikas tiksi visą laiką, kol mes šiandien kažką veikiam. Ir laikus sutiksėjus, aš gausiu alertą į savo telefoną, kad laikas baigėsi ir vaikams reikia paskambinti ir pasakyti, kad nuliptino konsolę. Ir tai turbūt yra viskas, ką galima pasakyti apie ją. Ko labai laukiam iš tikrųjų pačioje konsolėje, tai kad atsirastų šiek tiek daugiau aplikacijų, kurios yra visokie socialiniai tinklai, įvairūs servisai, kaip muzika, kaip filmai, kaip Netflix'as, kaip Spotify'us. Netflix, YouTube'as, Facebook'o, galimybė nešti Facebook'o galbūt. Taip, nes pavyzdžiui, kas būtų labai šaunu, jeigu Netflix'ą mes turėtume ir galėtume įsijungti ant šitos konsolės ir Netflix'e atsirado arba neužilgo atsiras funkcija, kur gali padaryti, kad jau offline'o galėtum žiūrėti serialus, tai tarkim kelionės metu, jeigu prisisinti daug filmų, padarai, kad jie būtų offline režimu ir įsidėti ir žiūrėti. Būtų žinoma, patogu vežti sieną į renginį visur. Taip, lygiai taip pat būtų labai šaunu, jeigu būtų viduje galima laikyti video medžiagą ir būtų video playeris. Mhm. Turbūt to irgi nėra dar. Ne, nėra. Tai va. Čia yra viskas, kas yra šiuo metu, iš tikrųjų.
Dar vienas svarbus akcentas yra, kad Nintendo Switch žaidimai ekrane veikia 720p rezoliuciją, kol jinai yra naudojama be doko. Įdėjusi doko, jinai naudoja 1080p iki 1080p. Aš spaudžiu continue ir žaidžiu, kol tu kalbė. Ja. Ir apie 60, iki 60 kadrų per sekundę. Refreshas. Zelda yra šiek tiek mažesnė rezoliucija, man reikia. 900p. 900p ir apie 30 kadrų per sekundę kadrų kitos greitis. O ne, iki 60? Man reikia 30. Ai, ok. Kaip ten bebūtų, Zelda naudoja cel-shaded grafiką ir iš tikrųjų vakar žaidžiau ir vaizdai kvapą gniaužia, ypač kai tu ateini kokią nors vistą, kur yra didžiulis matymo laukas. Zelda yra atvero pasaulio RPG nuotykių žaidimas. Mes neturim sveikatos, tai suvalgyk kokį nors obolį. Kaip man tai padaryt? Nežinau, spaus pliusą. Pasirinksiu dešiniu analogu obolius ir suvalgyk obolį. Gerai. Išmetė mum timerį, kad liko 5 minutės. Gerai, dabar išjungi šitą daiktą, vėl pliusą paspausk. Lauk, aš suvalgysiu dar. Visus mano obolius suvalgysiu. Ne, jie kepti atstato daug daugiau sveikatos. Tu valgai žalius. Išjung, prašau. Atsiprašau. Ne, rimtai. Va, ir kuo mane sužavė žaidimas, nuėk tenais vieną pusę. Nežaiskim, neieškokim nuotykių, tiesiog paik vieną pusę. Kur? Nu, va čia kur nors. Čia? Jo, nu šau. Gerai, va, šok ant šitos uolos ir pabandyk lipti viršų. Matai vis tave, stamina dega tavo energiją. Jeigu uola būtų statesnė, jisai liptų rankom, bet jisai gali užlipti visur, kur nori, jis gali nueiti visur, kur nori. Tai buvo pirmas dalykas, kuris mane šokiravo, į bet kurį medį jisai gali lipti. Bet kurį medį jisai gali nukirsti, jeigu jisai turi kirvį, bet kokį kirvį. Yra deglas, kuris padega aplinką. Tai yra atviro pasaulio žaidimas, kuriame kažkuria prasme susijungia išsamaus, gerai padaryto. Jis išsitraukia tabletą ir žiūri į žemėlapį. Ja. Okay. Nuotykių žaidimas ir kažkas tai panašaus į Minecraftą. Ir čia yra milžiniškas žemėlapis. Jo, aš tokio dalyko nesu gyvenime matęs. Tai yra, nesu senokai, tikrai daug metų žaidžiu žaidimus senokai, nesu žaidę žaidimo, kuriame per pirmas 5 minutės tu tiek kartų būtų nustebintas. Ir Zelda tai daro. Ir tai atsispindė, aišku, ir pardavimuose. Tai yra vienas geriausių Nintendo startų istorija. Ir vienas aukščiausiai vertinamų žaidimų istorija. Mes laukam, nesulaukam. Ir galima taikytis, naudojant šitą taip. Kontrolerį. Taip pat yra pas tave žiūronai, man regis. Aš buvau įsijungęs jo. O ką čia prižaidė mano konsolės? Aš neturėjau strelių lankų, jo dabar turiu. Kažkas prižaidė. O palikai priežiūros daikto. Mane tai šiek tiek nervuoja, jeigu atvirai šitas... Ne, tai gali nenaudot, su analogais gali naudot. Tiesiog ne, bet aš va dabar norėčiau. Tau čia yra žiūronai, kad pasižymėt, kur tu nori nueit. Ir viskas, tau nereikia, tu čia nesnaiperio šautuvo. Atsiprašau. Aš galiu nušok dabar ir nuglaidinti kažkaip. Gali nušok, man atrodo, čia fall damage'as yra labai, labai, labai nedidelis. Aš nuo panašaus kalno esu nulėkęs ir nieko baisaus nenutiko. Oi, ne, tą paspaudžiu. Nu čia žiūrė ir viskas. Tai va, tai Nintendo apžvalgą, šitą Zeldos apžvalgą mes paruošėm atskirai, o rezumuojant viską, ką mes pasakėme apie konsolę, tai ir aišku, turbūt didžiausias klausimas yra, čia reikia pirkti ar jos nereikia pirkti, tai aišku, vienareikšmiskas atsakymas yra, kad patys matėt, konsolė yra dar ankstyvoje kūrimo stadijoje, turinio nėra daug, papildomų funkcijų jinai neturi iš viso jokių. Ir todėl aš sakyčiau, kad tai yra žaislas labiau šiandien negu pramogų įrenginys, pramogų centras šeimai. Bet kaip žaislas, tai yra vienas geriausių žaislų, kokį aš esu matęs gyvenime. Todėl, kad jos mobilumas ir jos konvertavimasis iš vienos funkcijos į kitą, šeimoms su mažais vaikais, su jaunais žaidėjais, netgi šeimoms su paaugliais, tai yra fantastiškas dalykas. Ypač dėl to, kad įsigijus vieną konsolę, neperkant nieko absoliučiai papildomo. Yra krūva žaidimų, kurias gali žaisti du žaidėjai, nepriklausomai nuo to, mėgsta jie žaidimus ar ne. Žuvai. Core gameriams, rimtiems žaidėjams, kurie ieško konsolės, kuri jos aprūpintų didelių kiekių kvapą gniaužiančių žaidimų,
Tai turbūt irgi kažkada taps gerų įrenginių, jeigu trečių šalių kuriai išleis žaidimus, nes jūs galite tik įsivaizduoti malonumą žaisti visą vertį NBA 2K, ne kažkokį ten tapšnoklio versiją, ne kažkokią tenais dirbtinę mobilo versiją, o visą vertį NBA 2K tiesiog kelionės metu. Tokie žaidimai kaip Zelda irgi yra juose miestai, yra vietos, kur reikia susitvarkyti inventorių, kur reikia sugaišti nemažai laiko tokiems rutininiams darbams, bet kokiam ar pagal žaidime tai yra. Ir jūs irgi galite atidėti, kol esat namuose, kol žaidžiat prie televizorius, jūs einat ieškoti nuotykių, o kai važiuojat į darbą ar keliaujat kažkur, tai tiesiog galite susitvarkyti planšetėje tos dalykus ir taip taupyt laiką. Kalbėk. Jo. Tu dar nori pažaist? Aš radau priešą pirmą ir priešą. Jau su kalaviju turbūt neužmušiu. Užmušiu, šitai labai nebeusimuša, bet tu pasiimk tą kirvį ir nukirsk šitą bokštelį, ar galima tai padaryti, patestuokim, man įdomu. Au, sulaužiai kardą. Sulaužiau. Jo. Va, kas fainai, kai tu trenki priešą, jisai nukrenta, jis išmeta ginklą. Tu gali sprintinti ir bandyti pagrėbti jo ginklą pirmas, tada jisai lieka be ginklis. O aš su kumščiu dabar jo neužmušiu. Ir jie daro tą patį, yra kirvis. Kirvis jis biškį yra lėtesnis, pasilik savo šiokį tokį atstumą. Tavo laikas baigėsi. A. Tavo laikas baigėsi visai dienai. Tiem, kas įdomu, kas yra viduje, tai viduje yra specialiai šiai konsoliai sukurta Nvidia's geležis, Nvidia Tegra, kažkas tai. Taip pat joje yra integruota ličio baterija. Baterija. Žaidžiant Zelda baterija tarnauja apie 3 valandas, sako, kad 3 valandas laiko, iš tikrųjų mums laikė šiek tiek trumpiau, 2 valandas 40 minučių galbūt. Šiaip konsolė su paprastesniais žaidimais gali tarnauti iki 6 valandų pilnai įkrauta. Šiek tiek erzina tai, kad jinai kraunasi labai ilgai. Išėjom iš dėžės mes krovėm apie 1,5 valandas ir tai nebuvo mikrovė iki 100%, ten truko šiek tiek. Bet jinai kraunasi žaidimo metu, tai gal tai nėra labai didelė problema, tiesiog jeigu kažkur keliaujant, tai taip greitai nepakrausi kaip telefoną, palikai 20 minučių ir jis jau pasikrauna. Žinoma, kai kurie žaidimai žymiai daugiau baterijas sekina negu kiti. Zelda ir yra tas kaip lakmuso papirėlis. Zelda pagal specifikacijas turi veikti 3 valandas, sakau, mes bandėm 2 valandos su pusę, gal buvo kažkas tokio. Tai kokie vertinimai, Artūrai? Tai aš kol tu žaidėjai. Ai, vertinai. Įvertinau. Ai, atsiprašau. Šiandien dienai tai yra, pasikartosiu, fantastiškas žaislas. Tai yra vienas geriausių žaislų, kokį galima nusipirkti. Ir galvojant apie tai, kodėl Nintendo ryžosi tokiam greitam startui, aš manau, kad jie norėjo suspėti vasaros sezonai. Šitą konsolę. Nes tai yra puikus dalykas nešiotis vasarą. Kartu su savimi. Visur. Ir tai turbūt yra viena pirmų, aišku, ten neskaitant ten Nvidia's Shield ir panašiai, bet ar ten PS Vitos, bet iš tikrųjų tai yra, mano požiūriu, jinai yra šiek tiek aukštesnės klasės daiktas negu HD handheld įrenginiai, kuriuos mes turime šiandien rinkoje. Ir jo, tie, kas keliauja daug, tai yra fantastiškas dalykas. Žinoma, būtų palanku turėti. Ai, beje, konsolė taip pat kraunasi prijungus prie jos powerbanką. Ir jeigu jūs dažnai išsekinate savo telefoną. Reikės didelio powerbanko. Jo, reikės, žinoma, didesnio powerbanko, bet tikrai veikia prijungus powerbanką. Ta, kuris įkrauna tavo telefoną ne pusę baterijos, o kelis kartus. Aš manau, kiekvienas pagal savo scenarijų gali pasirinkti. Ta prasme, nu, taip kaip išmokom naudoti ir nešiojamos konsolės, kaip tą pačią PlayStation Vita. Į kelionę paprastai pasiimi paprastesnius, mažiau baterijai reiklius žaidimus, galbūt net nenaudoji tų vadinamų didžiųjų žaidimų, kaip Assassin's Creed ar panašiai. Jeigu tu žinai, kad tu keliausiai 7-8 valandas, pasirinki galvosūkių žaidimus, kuriais Nintendo garsėja ir Snipper Clips įrodo, kad jie tikrai neprarado talento šitam žanre. Aš manau, jie jų prikeps dar pakankamai daug. Žinoma, vis krūva senų žaidimų, kurios galima irgi peržaidyti. Kurie tikrai nebus reiklus energijai, tai konsolė gali laikyti apie 6 valandas ir tokio laiko užtenka. Reiktų manyti, kad bet kuri kelionė, kuris keliavo daugiau negu 3-4 valandas, jūs turėsit tarpinį sodelį, kurį galėsit įsikrauti. Arba toj transporto priemonėje bus kažkokia tai rozetė ar kažkoks sprendimas. Nes šiaip kelionės lėktuvais vidutiniškai trunka gerokai trumpiau, jeigu Europos ribose ir 3 valandų užtenka
į bet kurį Europos galą nuskristi. Tai konsolė praktiškai... Atsilenki staliuką, atlenki kojelę, pasistatai, pasiėmė į rankas, įsijungi ausines ir atskrendi žymiai greičiau. Jo, bet kalbant apie tos dalykus, vėlgi, pultelis neturi ausinių kištuko. Dėjo. Kas būtų labai patogu. Pasistačius, tai vis tiek tada turi per čia jungtis. Tai tokiu... Tada tuo tarpu tokiu atveju pultelis turėtų turėti ir bateriją, ir abudu jungtis. Pulteliai turi poličio jono bateriją. Taip, tačiau šitas pultelis turėtų irgi kažkokį... Net kažkuris iš Joy-Conų vienas galėtų, tai jeigu šitas turi infraledą, šitą galėtų ausinių. Supratau, apie Joy-Coną kalbėjau. Jo. Okay. Tiesiog, nu, kai kurie dalykai iš tiesų, kaip įkrovimo jungtis ar kažkas, nėra iki galo pramasyti. Tai leidžia manyti, kad bus revised versija, galbūt šiek tiek našesnė kažkada, tai jeigu pats sprendimas pasiteisins ir patiks žmonėm. Mums jisai labai patiko. Jeigu jūs neturite jokios konsolės namuose ir ieškot žaidimų įrenginio, kaip minėjau, tai galbūt nėra išsigelbėjimas šiandien ir reiktų luktelti, kaip konsolė seksis ypač šventiniu periodu, kiek žaidimų tuo metu išeis, ko jie bus verti ir kaip jie veiks. Bet jo, bet ieškantiems įrenginio šeimos pramogoms, tai yra fantastika. Ir va, viskas, gal jau gana kartu. Ir tai buvo, gerai, ir tai buvo viskas apie Nintendo Switch. Ateityje parengsime daugiau žaidimo apžvalgų, kuriuos tik tai turėsime šitoje konsolėje. Kol kas įrašyti žaismą yra pakankamai sudėtinga. Bet mes bandysim rasti sprendimą, kaip tai padaryti, nes į pačią konsolę dėja neišeina įrašyti šiuo metu. Bent jau, taip. O screenshotų nerodysime. Tai reikės kažkaip sugalvoti, kaip žaisti ir įrašinėti. Time's up, šviečia raudonai. Čia buvo žaismo DNR. Aš Vaidas, čia Artūras, čia Nintendo Switch ir iki susitikimo. Gatvėjai. Gatvėjai.